Antradienio naktį per šalį praslinks šaltasis atmosferos frontas. Į šalį pradės smelkti šaltas oras iš šiaurės. Vyraus debesuoti su pragiedruliais orai, vietomis trumpai ir negausiai palis. Gali pasirodyti ir šlapios snaigės. Dieną tankus atmosferos fronto debesys apsistos ties pietiniais rajonais. Čia pragiedrulių bus nedaug, kai kur trumpai ir silpnai palinos. Likusioje šalies dalyje debesys bus retesni, dažniau nušvis saulė. Vakarų šiaurės vakarų vėjas po truputį rims. Artimiausią naktį Alytuje bus 5, Kaune ir Vilniuje 4, Klaipėdoje 1 laipsnis šilumos. Antradienio dieną Alytuje numatoma 8, Kaune ir Vilniuje 7, Klaipėdoje 6 laipsnių šiluma.